Pamokos tema – nulinis ir pirmasis sąlygos sakiniai. Zero and first conditionals. Kokie yra sąlygos sakiniai? Kaip juos atskirti? Šios pamokos pabaigoje galėsime atsakyti į šios klausimus. Pamokos tikslas – sugebėti atskirti nulinį ir pirmąjį sąlygos sakinius. The objective of the lesson – you will be able to recognize zero.